Astronomija. Japonų kalba. Tenmongaku. Nihongo. Merkurijus. Suisei. Venera. Kinsei. Žemė. Čikiu. Marsas. Kasei. Jupiteris. Mokusei. Saturnas. Dosei. Uranas. Tennōsei. Neptūnas. Kaiyōsei. Plutonas. Meiyōsei. Saulė. Taiyō. Mėnulis. Tsuki. Planeta. Vaksei. Dirbtinis palydovas. Jinkou eisei. Žvaigždė. Kousei. Galaktika. Ginga. Visata. Uchū. Saulės sistema. Taiyōkei. Paukščių takas. Gingakei. Juodoji bedugnė. Black hole. Ūkas. Seiun. Meteoritas. Inseki. Didysis sprogimas. Big Bang. Kometa. Suisei. Žvaigždynas. Seiza. Saulės užtemimas. Nisshoku. Mėnulio užtemimas. Gesshoku. Šviesmetis. Kōnen. Orbita. Kidō. Kvazaras. Kvēsā. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Watashitachi no channeru o koudoku surukoto o wasurenaide kudasai.